Sveiki. Einam dabar Kauno marių, nors sezoną atsidarėm Nemune, bet pagal tradiciją reikia nuvažiuoti ir Kauno marias, kaip nenuvažiuosi. Tai oras malonus 10, lengvai lyja, bet žuvis lietaus nebija. Jau baigiam ateit lik vietas. Lika baisus išlaitas, tikiuos mane nuriedės man. Žiūrėsim, ar kažkas kompanijos bus ar nebus. Mašinų pastatyti nemačiau. Gerai, jau vietai susirašėm. Pas mani meškerės kaip signalizatoriams pastatytas biški kreivai. Vienas signalizatorius pradėjo kvailio. Bet nieko tokio. Pastačiau, biški intempiam. Žiūrėsime viršūnę. Nes aš juo nebepasitikiu. Aš žvėjot kažkaip reikia. Tai adaptuojam ir mėginam. Pas draugelį dar viskas veikia. Man kažkokia nesėkmė su tai signalizatoriai. Šiandieną naudojam Marmar karšinis Black Brim beitas su baze biškiu maišytas. Ant kablio dedam sliekus ir dėl didesnės frakcijos dėjau kukurūzų. Kol kas kibimą neturėjom. Dar pamėginsiu, nes pašaras saldus. Ananasinio purškalo ant dzikų užpurškiu ir gal juos užuos, jeigu nepamatys. Čia filmuoja.
Pirmas kibimas. Yra? Yra. Opa. Ne, mes gražiai iškelt. Na va. Ką gražuola. Koja. Aš jau šito įsitikinęs. Ant slieko. Reikės gal ir man slieką pamėginti, jeigu ant slieko gaudas. Gal geresnis replikus dar? Jau po 6 valandų atėjo lietas, niekas stebuklingą nepagavom, bet jau rinksime šmutkis ir keliausime. Kažkaip temsta jau, nebe tas jau. Vienas laimikis nestebuklingas. Bet sartin graži koja. Atspurda. Dvi visai baika kojas. Ir prapolė vienas. Kur kitas prapolė. Na, iš kur tiek energijas? Lešiukas. Arba čia mažas karšiokas, bet čia visai mažiukas. Graži koja. Ir kita koja. Ir taip pabaigsime šiandieną žvybą. Kyba tik ant slieko. Purškėm ananasą. Pašaras buvo Black Bream su kukurūzu dėl didesnės frakcijos. Pagrindinis kibimas 5 metrų gylio.